Anekdotai, balandžio pirmoji tokia ir yra diena galbūt, anekdotinė apskritai. Tai yra sumastyta tiesiog suvesti į krūvą tris absoliučiai vienas su kitu nesusijusius siužetus. Tai apie mokyklinį gyvenimą, pedagogiką to meto mokykloje, su kuria po šiai dienai nieks nesusitvarko rimtai. Na, paskui tokia paradoksalinė situacija, kuomet laikraščiai užpilti tuo metu buvo, oi, kokie pasiekimai, čia į Mėnulį, čia beveik į Marsą nuskrydė, čia mūsų, reiškia, sovietiniai mūsų. Šitie raketos, palydovai laksto, viskas čia tiesiog beveik jau kosmosas užkariautas. Tuot mums kilo tokia mintis, viešpatė tu mano, a čia moterėlė su kibirais vandenį sėmė. Nu tai pagalvojom, šiki mes jau išsikėlėm į ten, nu tai ten kažkur tai kosmose yra vandentekis paleistas jau normalus, nu čia moteriškai sėmė vandenį, nu tai tokia paradoksaliai. Nu ir paskui dar siužetas mažytis apie tai, kad mes tuo metu nepaprastai mylėjom satyrą. Jumorą, satyrą, žinoma, aukščiau ten kokio kiemsargio nekildavo, bet būdavo to jumoro. Ir štai mes tokį įvedam feiką, pagal dabar sakant, kad tai buvo didžiulis satyrikų kongresas. Nu ir kas ten tame kongrese vyko, irgi vienas siužetėlis. Nu tai jau tokia balandžio pirmajai galbūt bus ir gana įdomu, tuo labiau, kad yra veikėjai asmenys, kurių jau nebėra. Mūsų artimas bičiulis ir visuomet palaikytojas Kėdainių žinomas lituanistas, muzikas Mažikevičius jau irgi išėję. Nu tai vat savotiškai su savotiško jumoru, nu ką, visi išeisim paskui Mažikevičių. Kaip jisai su Makarenkos knyga. Niekada klesti tikras sodrus humoras, satyra, bebaimė ir kandi. Thank you.
Thank you.